Turime NFC tagą ir androidinį telefoną. Opa, įvyksta. Pats įrašymas vyksta taip. Atsidarom NFC tools, yra čia tų įrankių pilna visokiausių. Susivedam va informaciją, kokią norim. Va dabar yra šita informacija. Čia galima pakeisti, kad pirmiau, pavyzdžiui, būtų emailas. Taip. Ir spaudžiam įrašyti. Pats įrašymas, tai va, priliečiu įrašytą. Pavyzdžiui, dabar aš panaikinsiu šitą adresą. Delete. Telefono numerį irgi gal panaikinsiu. Tegu būna va, tiesiog mailo rašymas. Įrašom. Net nereikia priliesti. Ok. Opt. Sako, su kuo rašysi. Su Gmailu. Va. Ką aš nustačiau, tai tai rodo.